1880 metai. Kunigaikštis Mykolas Oginskis vieši Acheno kurorte. Vietinės kapelos vadovas paprašo jo viešai atlikti žinomą kūrinį Atsisveikinimas su tėvynė. Kunigaikštis mielai sutinka ir paliepė atsiųsti natas iš Rietavo. Kas tas paslaptingasis miestelis, kuriame buvo saugomos garsiojo kūrinio natos? Kuo jis ypatingas? Tuo metu tai buvo inovacijų sostinė Lietuvoje. Čia pastatyta pirmoji elektrinė ir pirmosios elektros lemputės užsižiebė štai šioje gražioje bažnyčioje per šventas Velykas. Čia buvo pirmoji muzikos mokykla, pirmoji gyvūnų globos draugija ir visa tai susijęs su Oginskiais. Kunigaikščiai Oginskiai – tai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės giminė. Nuo 17 amžiaus pabaigos dariusi didelę įtaką Lietuvos politinėme, kultūrinėme bei ūkinėme gyvenime. Šitą istoriją skatina žmonės ir dabar neužmigti ant šitų laurų, ant pasiektų kažkada dalykų. Kaip 19 amžiuje, taip ir dabar. Kultūra, verslas, inovacijos susipina sukurdamos Rietavo fenomeną. Pirmą kartą Lietuvoje 1882 metais telefono linija buvo sujungti Kretingos, Palangos bei Rietavo dvarai. Kaip būtų gražu, jeigu būtų kas įrašė diktofoną? Kągi kalbėjo Mykolas Kleopas ir Tiškevičius? Fantastika. Ant sienos kabūdavo didžiulė dėžė, ant jos būdavo ragelis. Norint kalbėti, reiškia, reikdavo garsiai šaukti patį aparatą. Kitaip sunku būdavo suprasti. Kad dabar būtų lengviau susikalbėti, įgyvendinti bendrus projektus, kuriama internetinė platforma, kurios pagalba bus lengviau surasti tuos, kurie turi idėją ir tuos, kurie nori padėti tai idėjai išvysti dienos šviesą. Atsiranda kažkoks tai individualus projektas, kuriam tikrai nei iki projektų, nei iki struktūrinių. Ir jam mirtinai reikia, pavyzdžiui, įsigyti kokį arklį tam, kad jisai galėtų vežioti. Jisai paprašo savo projekto idėją ir jisai pasiskelbė platformoj. Ir žmonės, jeigu matytų, kad tai yra reikalinga, jie paremtų. Ir žodžiu, jisai gauna minios paramą ir jisai pradeda vykdyti savo idėją, projektą. Pagrindinis galbūt tikslas ir yra paskatinti tas iniciatyvas ir kad nebūtų kultūros veikėjai, išmaldos prašytojai. O verslas nebūtų tiesiog eilės, nesusidarytų prie jo, kad ištisai tik tai remti gal ir nelabai populiarius renginius. Ypatinga lietuvių žirgų veislė – žemaitukai. Jie išliko tik Oginskių dėka. Tad ar galėjo rietaviškiai neatkurti žirgyno? Rietavo žirginas buvo nuo seno, tik jisai dabar yra atkurtas. Rietavo žirginas dabar tęsia senasias Oginskių tradicijas – auginti ir veisti žemaitukus Rietave. Kaip žinoma, Oginskių dėka kunigaikščių ši veislė ir išliko Lietuvoje ir dabar vis gausėja ir gausėja. Atkūrus savivaldybę, mes visą laiką norėjom įgyvendinti galbūt, atkurt, atstatyti arba išsaugoti tuos dalykus, kuriuos darė Oginskiai. Vienas iš tokių ir buvo, sakym, žirgyno įkūrimas. Tai ne tik sportas, laisvalaikio praleidimas. Tai ir meno sankirta. Dailininkų plenerus rengiame dėl to, kad norime, kad dailininkai įamžintų Rietavą, Rietavo žmonės, gamtą savo meno kūriniuose, paveiksluose, skulptūrose. Organizuojame jojimo ir jaunų dailininkų stovyklas, kurie jie vieną dienos dalį mokinasi su žirgais, o kitą dalį dienos vyksta meniniai užsiėmimai. Keramika, tapyba, vitražų gamyba, grafikos užsiėmimai. Ir tai, kiek mačiau šių pačių veidų, yra suteikia jiems gan didelį džiaugsmą, kad jie gali išreikšti savo mintis mene.
Mes negalim čia tu prieina dieną kažko išmokyti vaikų, bet užtat išeina jiems sudaryti galimybę prisiliesti prie menų. Kad ir duok Dieve, jeigu iš tos stovyklėlės vienas ar du vaikai kažkur suvirpės širdelės, kažkas gero gausis, tai sakykim, kad rezultatą pasiekėm. Kai iš tikrųjų atvažiuoji vasarą į sodybą ir matai tokias gražias vietas ir taip pat vykstančias stovyklas ir pagal savo specialybę, aš jaučiuosi kaip ir truputį reikalinga. O antras dalykas, man tai patinka daryti. Ir su vaikais dirbu daug metų iš tikrųjų, visą savo gyvenimą, ko gero galima sakyti, ir man tai yra nesvetima. Po darbų žmonėms reikia atsipūsti pailsėti. O kokybiškam poilsiui reikalingas turtingas kultūrinis gyvenimas. Kiekvienam iš mūsų darbuotojų reikia, aišku, ne tik dirbti, bet yra poreikis ir ilsėtis. Ir rietavę labai svarbu, kad būtų tinkamas kultūros centro darbas, kad būtų renginių, kad žmogus, žinot, būtų ne tik darbų gyvas, kad ir būtų pramogų, būtų kažkur kultūriškai atsigauti. Tai dalis darbuotojų dalyvauja ir saviveiklininkų teatro ten ar muzikos veikloje. O štai čia ta šokių kolektyvas Trepsis, kuriame šoka ir šios įmonės darbuotojas. Kadangi Rietavas, kaip patys žinote, yra Oginskių dvaras buvęs, o norėtųsi ir Oginskio laikų ir šokių. Ne vien tik liaudės, bet norėtųsi ir giliau nugrimsti į tai ir mes bandom, kiek mums išeina, kiek leidžia jėgos, bandom mes ir senovinius šokius atgaivinti. Norim, kad prie Oginskių dvaro būtų ir šokiai. O dabar metas ten, kur saugoma Oginskių dvasia. 2000 metais pati pirmoji įstaiga buvo įkurta Rietavo Oginskių kultūros istorijos muziejus. Tai buvo pats pirmas tarybos darbas įkurti muziejų. Muziejus – tai ne tik ekspozicija, bet kartu ir kultūrinis centras, kuriame rengiamos konferencijos, simpoziumai, diskusijos. Tai vis tik tai leidžia drąsiai teikti, kad Oginskius reikia labai aiškiai identifikuoti kaip vienas iš tų valstybininkų, kurie suprato atsakomybę iki galo savo valstybei, galvojant ne tai, kad apie savo trumpalaikį ten turtą ir savo klestėjimą, o galvojant apie tai, kaip galima ją išsaugoti arba sugražinti. Tačiau tai dar ne viskas apie Rietavą. 1400 metai. Lietuva jau pasikrikštijusi, tačiau žemaičiai lieka vis dar pagonėmis. Tais metais buvo surengtas žygis ir į žemaičių žemę. Kryžiuočiai turėjo eiti ir kažkur netoli Rietavo. Štai kaip rašoma to meto kronikoje. Pajutę minėtų krikščionių jėgą, jie atsitraukė ir pabėgo į nuostabią girę, kurią jie vadina Šventąją girę ir kur joks krikščionis nėra buvęs. Toje girioje jie gelbėdavosi, kai jausdavo pralaimį, ir toje girioje buvo labai stipri tvirtovė iš storų rąstų. Kur driekėsi ta giria, kur buvo ta tvirtovė, tikriausiai senoji žemaičių šventykla, šiandien vargu ar įmanoma pasakyti. Nors gal ji jau atrasta, keliaujame į paslaptinguosius Slopaičius. Įspūdingas reljefas, šaltinis garsėjantis gydančiomis savybėmis, legendomis ir pasakojimais apipinta vieta, gal ir buvo ta paslaptingoji šventoji giria. Rietavo girininkija sutvarkė šią vietą. Žmonės gali lengvai ją pasiekti ir plūsta į ją. Mano skaičiavimais labai kukliai skaičiuojant į mažąją pusę, per 3 vasaros mėnesius apie 10 tūkstančių žmonių. Na, dar 10 tūkstančių, sakykime, per likusį laiką, nes atvažiuoja žmonės čia ir per ilgiausią naktį, ir per kitokias šventes, religinės ir nereliginės. Atvažiuoja, čia vestuvės būna, kad dabar žmonės gali, kur nori vestuvės kelti, čia
O čia šitoj vietoj pasistato palapinį, čia juos sutokia. Gerai, žmonėms gerai yra. Jeigu 20 tūkstančių žmonių atvažiuoja į Lopaičius, specialiai tam nusiperka benzino, aš jau nekalbu apie kitokius dalykus, apie apyvartą tverų parduotuvėje, apie tautinius jausmus, apie visokius kitokius, bet, sakysim, tik tai nusiperka žmogus kūro važiuodamas čia. Tai nuo kiekvieno litro, 2,5 lito patenka į valstybės biudžetą. Tai Lopaičiai kiekvienais metais uždirba. Sakysim taip, grubiai, valstybė uždirba apie 250 tūkstančių litų. Ir kiekvienais metais tai bus ir bus ir bus ir bus. Tad šias vietas vertėtų aplankyti ir užsieniečiams. Nuo seno Rietavas bendradarbiavo su užsienio šalim. Ir kaip pavyzdys, pavyzdžiui, Švedija, Karzdamnas, ranką paduok. Vakare sėda į keltą, ryte jau tu Rietave. Ir tikrai nemažai grupių važiuoja iš Švedijos į Druskininkus dabar. O kodėl mes negalim jų sustabdyti čia? Rietave, Telšiuose, Plungiai. Rietave susijungia kultūra, istorija ir verslas. O tai atveria daug naujų galimybių ir idėjų. Kiekvienas darbas, kurį tu dirbi ir džiaugiesi, tai ir yra tavo verslas. Nes iš tikrųjų, atvažiavus į kaimą, aš pamačiau, kad yra tiek daug nišų čia susikurti savo darbo vietą su savo specialybe ir tai yra menas. Bet ką darydamas, visiems gali gelbėti, su visais gali draugauti, visiems esi tada reikalingas. Rietave gimsta naujos mintys. Pavyzdžiui, pieno kelias, kuris apjungtų ūkininkus ir juos paskatintų gaminti produktus iš pieno. Sūriai jie galėtų būti kitokie, pavyzdžiui, su regionu daugiau susiję, kaip pavyzdys. Besiaiškinant ir besigilinant, kad ir, pavyzdžiui, Rietavo istoriją, prisimenant Oginskius, taigi Oginskiai garsėjo savo sūriais, važiavo į užsienį, važiavo čia į Švedijos ir netgi būdavo specialūs tik tai kunigam gaminami arba tik tai užsieniečiams gaminami sūriai su visokiais prieskoniais, su priedais. Tačiau šio projekto iniciatoriai turi ir netikėtų sumanimų. Tarkime, pieno vonia. Moteris rūpinasi savo grožiu. Nuo seno mūsų močiutė sakė, prauskis vaikelį su išrūgom. Būsi daily, jokios raukšlės nekips prie tavęs. O jeigu taip ir pasimerkusi tas išrūgas, o gal kartais gimtų kažkokia idėja, gal ūkininkas įrengtų kokią vonę. Mes čia tiesiog kalbam apie visas galimybes, jų yra labai daug. Ten, kur puoselėjama istorija, kultūra, gimsta naujos idėjos. Atsiranda naujos verslo nišos. Atsiremiant į gražią praeitį, kultūrą, galima kurti turtingą ateitį. Rietavas yra atviras imlus naujovėms. Jis vis aktyviau veikia tarptautinėje erdvėje, ypač gerai žinomas Baltijos jūros regione. Prie to daug prisideda aktyviausios Rietavo organizacijos. Rietavo verslo informacijos centras, vietos veiklos grupė Rietavo iniciatyvos, atviras jaunimo centras, Žemaitijos kolegija, muziejus ir kitos. Svarbu, kad Rietavo savivaldybės politikai supranta ir palaiko naujoves. Oginskių dvasia, gražita praeitis mūsų pareigoja dirbti gerai. Dirbti gerai, tvarkingai, kad mes būtume pavyzdys, kad nesukluptume lygioje vietoje. Iš tikrųjų, tai mūsų pareigoja. Ir tai duoda naudos visiems rietaviškiams.